Laidos draugas – natūrali kosmetika Žiedė. Grožis pagristas vaistininko žiniomis. Laida pristato Vivus LT. Patogi paskola. Kokiai grožio procedūrai ryžosi laidos vedėja Nijolė? Kaip nesuklysti ieškant vyro internete? Merginos sugeba kažkaip tai iš visų savo fotografijų, kurias jas turi, jos įsirenka pačią blogiausią. Ir ką iš tiesų turėtume vadinti natūralia kosmetika? Sekmadienį 9:30 per LNK.